ženklai žemėje. Regėjų lingavimus, kalbėjimus, kelionės. Klausaisi, skamba blizgių sidabro varteliai. Lapai po kojomis čiaža, ženklų paslaptim. It styga įsitempus širdis, kai kalbini šviesą, šešėlius ir vėlę, kad paklustų, kad įeitų į tavo paveikslus, bylotų, jog esam visi piligrimai šio žemėje. O Dievo ženklas nematomas virš kiekvieno mūsų galvos. Kokie linkėjimai? Kokia padėka tau? Teisime šitą Kazimierą. Noriu pasakyti, kad specialiai drožiu. Specialiai drožiu, bet jis eina drožiu. Kazimiero metai. Taip, čia yra Kazimiero metai. Daugiausiai tokia yra simbolika. Ir gėlės nuo to toliau. Ir gėlės čia nuo to toliau. Tau reikia kur nors prie stalo, nes neužteks rankos rankos. Ir paskui po kiek laiko labai greitai nustebino mus va šitais paveikslais. Nu, jų tada buvo daug mažiau žinoma, bet iš karto pamatęs tos paveikslus ir pat tokia buvo mintis, kad laimė kaip kūrėjas tikrai atrado save. Ir tikrai visus nustebino ir dabar po šią dieną stebino. Ir ko mes ir toliau į šito linkį. Nu, dabar minutė. Kur dabar buvo? Pasidariau tų kvietimų, paskui dar dauginau, dar jų pritrūkau ir dalinau ne taip, kad eičiau gatvėlį ir dalinčiau, bet dalinau žmonėm, kurie mane supras, kurie prijaučia mano šitiem dalykam, ką aš darau ir net negaliu pasakyti, kad tai menas ir negaliu pasakyti, kad aš kažkokia didelė dailininkė, tiesiog tai yra mano paslaptis. 3L, taip pat šifruokit, nesakysiu, kas tai yra, tai irgi mano paslaptis. O labai gražią mintį girdėjau, klausiausi. Laidos buvo apie Harry Potterį ir ten įvairūs žmonės kalbėjo apie tai, kodėl toks susidomėjimas tuo filmu ir ta knyga ir tiek daug ir saugus ir vaikų. Ir viena psichologa labai gražiai pasakė, kad reiškia, buvo kažką taip citavo į nemintis. Irgi garsaus psichologų, kuris 20 amžiaus pradžiai kalbėjo apie tai, kad žmonės jau gyvena, 20 amžiaus pradžiai gyvena iš burtajam pasaulyje. Tai reiškia, dabar jau mes iš viso tiek nedaug tų burtų turim. Tai mano tie darbai turbūt yra mano burtai, iš kurių aš bandau pasislėpti, kuriem bandau tuos burtus parodyti, ne save parodyti, bet kad čia yra paslaptis, čia yra burtas ir kiekvienas žmogus tą burtą kitaip skaito, kitaip mato. Ir kad reikia džiaugtis, kad kiekvienas žmogus atranda savo kažkokį burtą, tiesiog reikia džiaugtis tuo. Kartais tas burtas yra ar bandelių kėpimas, ar dar kažkoks tai darbas, kaip mano brolio, pavyzdžiui, darbai staliaus, darbai, ar ten mama šiandien iškėpė labai skanę žuvį. Tai yra irgi burtas, nes įdeda žmogus tą meilę, tą paslaptį savo širdies, tą paslaptį ir jis skaito burtą. Švietimo ministerijos tokį raštą, kad rašinių konkursas. Žolynai likimą lemia, žolė gyvybė palaiko. Taip vadinasi, su daug tašku. Ir pirmoji mintis, kuri šiuo man įgavo, kad reikia paprašyti kokios mokinės, kad rašytų apie laimę rašinį, apie jos darbus ir mes taip sukursim rašinėlį ir susim konkursą. Ir aš atsiunčiau mergaitę ir toliau nepasakosiu, parašėm gražų rašinėlį ir išsiuntėm, pasidariau kopiją. Bet staras nėra, tai kaip žinot, ir užmišau atsinešti į čia, bet aš atnešiu dėl laimį. Bet esmė yra ta, kad ta mergaitė labai gražiai gražiai parašė rašinį ir perskaičius tą rašinį aš pagalvau, kad va, ar ten pašnekėjo truputėlį su Laimute, ar į tuos darbus pažiūrėjo, ar viską. Ir šie toks šiltas, jaukus, tas taip pat laima prie ko prisiliečia, matyt, visai kokia tai mergaitė atsitiktinė. Į tam žmogui būna kažkaip gerai ir jisai matyt viską suprato.